labas vakaras, nežinau, kokiu metu jūs žiūrite. Mano vardas yra Marius. Po ilgų galvojimų nusprendėm, gal taip reikėtų pasakyti, kad būtų verta pabandyti atidaryti dar vieną kanalą, kur ir taip yra turbūt jau 3 milijonai, bet įdomu, vis tiek tai darom tai dažnai, kas savaitę, panašiai. Ir gal pasisėms, galite ir jūs kažko iš mūsų patirties, mūsų, aš nežinau, čia kepimai, virimai, rūkimai, visa kita. Ką turėčiau kažką turbūt apie save pasakyti pradžiai. Esu Marius, jau sakiau, bet gyvenu pusę savo gyvenimo Anglijoje. Turiu gražią šeimą. Hobis jau turbūt suprantamas čia yra. Su tuo labai daug užsiemu. Kažkada senai baigiau tos ir mokslus Vilniaus prekybos ir verslo mokyklą, bet niekada su to taip ir nedirbu, tai pasiliko didelis mano hobis. Viskas. Pradžiai tiek. Kepsim šiandieną, pradėčiau nuo to, kad nenoriu išsibėgėti iki galo, tai darysim po biškį, darysim po truputį, kepsime kiaulienos pilvą, kurį iš pradžių pakepsim kazane, po to padarysim iš svogūnėlių ir česnakų lovytę, dėsim tą viršaus, troškinsime raudonam vyne. Ir šalia bus troškintos daržovės, irgi lengvam padažiukė, raudonam. Turbūt turėčiau pasakyti ingredientus visų pirma, man atrodo, čia svarbiausias dalykas, ne? Tai mums reikės kiaulienos pilvo, aišku, tokį tik radau, visada būdavo storesnis, bet aišku, pradedi filmuoti, reikia įsipjauti pirštą ir reikia nerasti mėsos. Bet čia irgi gerai. Mums reikės paprikų, mažytės, spalvotos, įdomiau, gražiau ir skaniau, saldesnės, panašiai. Tai jeigu turit paprastų paprikų, jis irgi tinka be problemų. Reikia žolelių, krapai, šaugūnų laiškai. Čia turime sausų žolelių. Tai naudosime mirūną, naudosime kalendrą. Dar iš prieskonių bus, aišku, druska, pipirai, paprikos, laurolapai, tumerikas, kaip ir ciberžolė ir kalendra. Malta kalendros, tie sėklytės ir žolelės taip pat. Aišku, aliejus, soja, worcesteris, pomidorai savo sultyse, pomidorų pasta. Aišku, lengva, kaip jūs pamirštų, kaip vadinasi dalykai. Ir aš pasatos. Jeigu kažko nepaminėjau, paminėsiu eigoje. Taip va, tai pradėkime gal nuo to, kad pasimsime pilvą, aperčiame aukštyn kojom, kur yra skura. Beje, aišku, galima, yra kažkokių dalykų, kurie kybo, kabo, jie negražus. Čia pas mus gyvena draugas, kuris tikrai jums pasirodys ir jisai su mielu noru vaišinasi tais dalykais mūsų namuose. Gal kažkokios plevelės, nereikalingos kažkas, ir žodžiu, estetiškas vaizdas. Apverčiam aukštyn kojom, riebalas, tada imkime riebalą, jį paprasčiausiai pjaunam, ne giliai, ne per giliai. Bet yra svarbu, nes prieskoniai giliau prasimarinuos viskas, praeis. Nu ir tada taipogi taip. Žodžiu, gaunasi tokie kvadračiukai. Anglai juos vadina krepingais, jie mėgsta juos kaip traškučius valgyti. Žodžiu, kai gale kepimo paaukština temperatūrą ir visą tas pasidaro tokie, kaip juos kaip traškučius valgo, pavyzdžiui, prie alaus, prie kažko, tai netgi pasiduoda produktui, gali nupirkti tokį dalyką. Taip, pasipjaustam savo mėsą, tada mes paimkime aliejus. Aliejus mums padės su prieskoniais dirbti. Padės mums, kad viskas tas priliptų gerai. Yra vienas dalykas. Ir aišku, padės mums
atskleisti tų prieskonių labiau aromatą. A, ne, atsiprašau. Pasidėsime šitą čia. Ir pradėkime. Įmame druską. Pipirai. Aišku, tikriausiai bus klausimų, kiek čia visko. Aš dėjau po šaukštelį visko. Bet tai eigoje, pavyzdžiui, aš esu įsitikinęs, žolelių viso kito tikrai čia pakankamai. Bet jeigu, pavyzdžiui, druskos bus mažai, mes pasitikrinam prieš galą, kas ir kaip. Ir mes da sūdysim, da pipirinsim ir panašiai. Iš pradžių dabar padarom tokį lengvą plutelę prieskonį. Įtirnam visur, čia kur pripjaustim. Kuo giliau, to geriau. Kadangi mes nepaliksim to nakčiai ar valandą marinuotis, mes tai kepsim iš karto, tai sakau, tikrai nebijom su prieskoniais, nes keps ilgiau, troškinsis irgi, taip kad žiūrim, stebim, nepaliekam ir tikrai viskas bus kuo geriausiai. Gambalijos iš tos pusės. Matot, pirmą laidą jau žinau, ką reikia man pakeisti. Šitas butelis aliejus negerai, nes vien žodžiu, valyti jį bus daug pigiau, negu jį atidaryti. Nu, prišau, keičia viskas spalvą, atsiranda kvapai, kažkokie gardus, skanus. Stengiamės nieko neišmest, viską išnaudot, viską sutept, kaip turi būt, su meilė. Aš manyčiau, tai atrodo, jau viskas atrodo gražiau. O, gal prieskonį beveik viskas ir suėjo. Tai va, puiku. Turime mėsą. Beje, ją mums reikia pradėti ir kepti. O tam turėsime kaitinti vieną iš savo, kaip čia pavadinti, vieną iš savo mechanizmų. Juk turime keletą. Mes šiandieną bandysime kepti tai kazane, bet ne kazano krosnelė, o įkaitysim tandyrą, nes kazano krosnelė daug atgyvenus yra. Ir kol neturiu naujos, tai parodysiu jums ją kažkada gal kitoj serijoje, nes jinai yra lengvai parodijus. Tai ne dėl to, tiesiog jeigu turim gražų tandyrų, galima ir ten padaryti. Taip. Jau užkūrėm mūsų tandyrą, vien žodžiu, viskas dega, ruošiasi. Pasipjaustysim daržovį, pasiruošim mūsų tos šoninės, vien žodžiu, tokį kaip lovytę padarysim jam, kad kazane, jeigu paliksim troškintis, gali pridegti tai stipriai, tai vien žodžiu, nu, parodysiu, kaip ką darysim. Tam mums reikės svogūnų, aišku. Svogūnų čia daug, bet jų keletas eis ir į mūsų troškintas daržovės. Tai pirmą kartą gali sudrebėti ranka, bet stengiuosi kaip galiu. Štai, štai mūsų svogūnai. Toliau, pipiriukai. Aišku, ilgiausias dalykas, jūs užima išimti tas seklytės, bet gal tuose mažiukose jų nebus tiek daug. Labai skanios. Patinka mūsų šeimai, kai darom jas. Prikemšam šoninį irgi. Mozzarella sūrių. Ten ne vienas, ne du dalykėliai. Kada nors irgi pristatysim. Mėgsta visi pas mūsų užkandžiauti. Žodžiu, jos kadangi mažos, jų reikės daugiau, bet aš santykį daryčiau, nedaryčiau, darysiu panašų į svogūnų. Kiek turiu svogūnų, gal paimsiu vieną didelę, mažiau čia žaidimų su jom bus irgi. Darysim, kad panašiai būtų. Neaišku, svogūnų čia bus daug daugiau vis tiek, nes, kaip minėjau, tas lovytė, ta, žodžiu, gausis jinai kazanui. Tik tai bus svogūnai ten. Ir mes aišku. Bet paprikos eina atskirai. Irgi nesmulkinam.
didesni gabaliukai, viskas tvarkoj, sukeps, be problemų, kad po to nedingtų į košę viskas. Vis tiek skaniau, man atrodo, bent jau man, aišku, kai kurie gal kitaip, kaip blenderiu pravaryta būna, tai irgi nieko, irgi galima, viskas tvarkoj, bet šiuo atveju, kad kažkas patraškėtų mum. Pasiema mėsą ir aliejų, alėjaus nedaug. Aš žinau, kazano visi naudoja labai didelius litrus aliejaus ir panašiai taip, ir aš tą darau. Bet dabar aš įdėsiu jo mažiau, nes neleidau stipriai kaisti kazano, dėl to, kad, aišku, šoninė mūsų, pilvas, kaip pavadinti, turi labai daug riebalo, kurį galima palydyti, ar kaip čia pasakyti, ir tai dėduos daug daugiau tų aliejaus natūralaus taukų, sakykime. Ir viskas, apkepam, duodam gražią spalvą, plutelę, o kas paprasčiausiai taip, be jokių daugiau ingredientų, viską padėsime vėliau, kai viskas pakeis spalvą, viską parodysiu. Tai va, 5 minutės dar praėjo, labai gražią spalvą išgavom, turim riebaliukų, kol kas tikrai nieko daugiau mes šiandien nededam, bet atsinešiau svogūnėlius. Jo, prašau, atsinešiau savo svogūnėlį. Šitą gabaliuką mes jį visiškai pasuojame į šoną. Aš jį dabar važiuosim į apatį, gerai. Tam rankos duotos, kad jas naudotų. Dedam svogūnėlius. Nebijom. Aidam, pasiimsime vyno, kuris yra labai reikalingas mums šiandien, mūsų patiekalui. Gyvas ir sveikas. Tada, kol mums čia viskas nepradėjo, stipriau dar dėk. Čiumpa mūsų vynelį. Vandau pusę butelio, pasižiūrėjau, kaip atrodo. Gali būti. Reikalingi mums česnakai bus mūsų šitą procesą. Ne pati gražiausia česnako spaudyklė, bet jinai turi labai didelę istoriją. Tai yra spaudyklė mano žmonos tėvų, atvežta iš Lenkijos. Aš jie metų tikriausiai kaip mano, gal ir daugiau. Naudojam, naujas kiek pirkom, lūštą, ten visokių barių būna. Čia, prašau, likutės mūsų prieskonių, kas reikia, aišku, 2 laurų lapus. Ir viską tą suberiam čia. Šiandieną mes tikrai kilogramų nenumersim. Šiandieną juos vėl auginsim, o reiktų. Na, labai laiku mūsų malkos dega mažiau. Vienu žodžiu, nedidelė ugnį, jeigu galim, kuo mažesnė ugnį, nes troškinsime tą mesytę. Kaip ir sakau, valandą tikrai dedam, taip kad procesas buvo iš vienos pusės 5 minutės, aukšto, pradžioj mažoj temperatūroje, bet kylom. Apertėm visą gabalą, pamatėm, kad gražiai odelė pasidarė, spalvos keičiasi, viskas apertėm. Tos pačias 5 minutės, ganiau, ne iš riebiosios pusės apkepėm vėlgi. Tai gavom plutelį su abiejų pusių, tada buvo svogūnai, buvo vynas, buvo biški vandens ir troškinam. Palieka valandą, prižiūrim, ne per daug, kad net nesudegtų viskas. Kartais patikrinam, kas kokybė, 15-20 minučių. Pasitikrinam, pasižiūrim, ką turim. Dabar keliausime dėti mūsų daržovės troškinti. Einam parodysiu. Dirbsime dabar su mūsų daržovėm. Imame aliejų. Irgi ne per daugiausiai, bet jau turi būti. Aišku, viskas kitai mums prideks. Ir paėmėm mūsų svogūnus. Turiu prisipažinti, svogūnų turėjom dopiausiai, nes daug daugiau panaudojau kazane, negu aš planavau iš pradžių. Bet su tais mūsų pipiriukais viską dedame į, kas vėlgi, česnako irgi. O, jau pabėgo. Tokie dalykai, kas vadina jį ratatui, kažkas panašaus, kažkoks daržovių troškinys, bet aišku, gali būti ir cukinijos, čia gali būti baklažanai, gali būti pipiriukas, bet kas mėgsta. Čia toks, jeigu vienas, tai aš jau vienas jį ir valgau, nes mano šeimyną aštrai galim su sunum pajokaut kartais, bet
žmona yra nelabai. Tai visai pagarba jai. Aišku, dar reikia susiaiškinti kaip operatorius mūsų su aštrumu, bet čia dar žiūrėsim ir panašiai. Bet aš manau, kai mes prieisim prie azijietiškų patiekalų, ten reikia. Jiegi skaito, kad jeigu ne aštru, tai nedabaigtas patiekalas. Tai va, su jais mes, kai dirbsim, tada mes išsiaiškinsim, kas čia, kaip čia ir žmonai teks ryžius tada tik tai valgyti, o mes valgysim visą kitą. Ne, aš jau kam, mes aišku, jei pagaminsim kažką irgi. Taip, turime česnakį, turime pipirus, turime svogūną, pasiruošėm daržovės, tada mes sojus padaras. Worcesterio arba Worcestersos. Tada mes įmėjome savo pomidorus, savo sultise. Aš šį kartą paėmėjau juos cielus, nes man patinka, kaip biškį jaučiasi tas vat, kažkoks yra, kad pomidoras. Aišku, mes spalvom ir kitą dadėsim būtinai pasatą, kad čia būtų daug raudoniau ir panašiai. Bet vat, galima ir biškį patrint, nes kadangi visas pomidoras, tai gal biškį per, bet, o, ne, biškiuką. Dapilame. Vėlgi, mes turime čia 700 ml, tai išnaudojom, ką žinau, net pusės neišnaudojom, tai sakykime, kokie 300. Gal net ir mažiau, bet pažiūrėkit, kokia konsistencija, neturi būti visiška bala, bet ir neturi būti sausa toks viduriukas, nes troškinsis irgi kitam grilyje. Druskinam pagal skonį. Vėlgi, kokią druską naudojat, kokia patinka, stambi, jūros, ten akmens, pipirai judėjai. Visada vėlgi, kaip mėgsta jūsų šeima, kaip jūs mėgstat jūs patys, smulkiai, ar stambiai, ar trinti. Aš tiesiog atsinešiu net grūstuvą, bet sakau, nu ne. Šįsik bus gerai ir taip. Jei pas mane pipirai aštrus, tai jokių problemų. Ir aišku, chimelį sunėlį. Amazonė, kažkada žiūrėjau, ten buvo tikrai brangiausias prieskonis, šafrano turbūt kaina. Taip, keliaujame mūsų kitą grilių, kur troškysim daržovės. Šią dieną viską darom lauke, darysime su ūkiu griliu Napoleonu, tai Rolls Royce'as. Uždarom dangtį, stebim temperatūrą, vien žodžiu, stebim viską, maišom ir žiūrim. Na, kaip minėjau, išjungiame vidurinius degiklius. Svarbiausia, kad įkaito. Pažiūrėsim, kaip keps ir šoninius paliekam pilna jėga, mes labai daug temperatūros dabar turim, atidarom gražiai, ne iš karto, matom, kad jau pradėjo burbuliuot, prašau. Dadės mums skonio, dedame ir pasatą. Žinau, operatoriui, o, kvapas šiandieną pas mus, štai. Ir spausim dar truputį pomidorų piure. Spaudžiame kažkiek, nežinau, pasižiūrėkit, ketvirtadalį. Pamaišom būtinai. Tiesiog rankų trūksta, uždarom. Dabar jau nebepabėgo. Nepamiršome prižiūrėti savo kazano, nes čia vyksta daug. Girdim, klausom, kvepuojam, užuodžiam. Atidarius rankį patikrinam, kas jame vyksta, nes gali būti skysčiai, gali būti panašiai. Jis nepridegsta tikrai, jeigu užtenka pakankamas skysčius. Pavyko mums sumažinti temperatūrą, kas yra šiaip sunkoka su kepant su tandyriu, nes turime tą vadinamą jušką, atidarom, uždarom, bet ne taip greitai viskas atsitinka, kaip mums norėtųsi. Tai vienu žodžiu, dabar yra sumažėjus, dabar mes tadėjom skysčių, tadėjom šiltų vandens, nes dedant šaltą vandenį galime turėti problemų, didelių problemų. Gali vietoj puodo likti skylė. Taip kad, jeigu mylit savo daiktą,
prižiūrėkit jį ir naudokit taip, kaip turi būti. Matome, kad visiškai mūsų temperatūra sumažėjo. Aišku, dirbsime vėl su mūsų juška vadinama, nes žarijų turim daug, bet prašom, kokia spalva, koks tirštumas, prašau. Žodžiu, labai jeigu alkanas žmogus yra, jisai drąsiai gali valgyti, nes viskas yra iškepę, bet mes norim to minkštumo, kad visas tas susimaišytų, visas tas suminkštėtų. Žodžiu, ilgai laukia, palauksim ir dar. Atidarome biškį jušką, nes matau, kad gestam. Bet prižiūrim, nes čia, man atrodo, porą minučių ir vėl viskas bus. Tai vat, dabar keliausiu vėl žiūrėti savo daržovių, nes ten jau irgi viskas įkaitė. Kaip minėjau, reikia sumažinti temperatūras viduriniuose degikliuose ir palikti šoninius tik tai, nes kitaip gali viskas labai sudegti. Turėjom pakeisti instrumentą, nes neišlenda. Štai, prašau, mūsų šiandienos grožis. Viskas kvepia, viskas bėga. Žodžiu, taip turi būti. Aišku, duosim biškiuką palisėt. Prieš pjaustydami biškiuką viską eisim dar ištrauksim daržovės dabar. O šitas tegul ilsis. Kvapas, kad galėčiau šiandien perduot. Pasidalinčiau su mielu noru. Netgi ir pavaišinčiau. Aišku, didžiausias darbas laukė mano žmonos atplauti šitą dalyką dabar, bet jinai tą puikiai daro. Aš pas irgi darau, kad neatrodytų, kad tik tai jinai, bet aš jos dažnai paprašau pagalbos. Gerai, keliaujame. Jo, čia aš atė paprašiau savo geriausio, ta prasme, mažiausio padėjėjo biškį, nes jis prašo, nes kad aš kalbėčiau angliškai, nes jam labai geriau, nes lietuviškai jisai labas viso gero, nu, bando po biškį, bet sunkiau. Aš jau paprašiau jo mums padėti paragaut, nes mes tai žinom, skanu viską, o vaikai jie gali biškį tiesos daugiau pasakyti, kurios turbūt mes ir nebijom, tai prašau, aišku, pamiršau dar čia mūsų daržovės gražiosios, o dar turim vieną padėję, jisai viskas valgė. Sally, say no. Oliver, how do you feel about it? Amazing. What do you think? Is that going to be tasty or not? Yeah, definitely. How much out of 10? 10, definitely. You think? Yeah. So, okay, so, pradedam savo kulminaciją. Suspėst, aišku, sulčių, tonos, padažų, visko. Oh, by the way, you have to watch out. This is a little bone, but just a two of them, yeah? Mm-hmm. Štai ką mes turime viduje. Viskas, aišku, sukepė, kaip turi būti, minkštutis. Netgi peilis, sakyčiau, aš duodu 100%, aš supjaučiau jį su virtuviniu paprastu peiliu, nes čia tiesiog įkrenta. Negražu vienam valgyti, tiek viską paragavom, davalgysim už kadrų jau. Tai buvo pirma serija šito, ką mes veikiam. Aš labai tikiu, kad jums patiks. Gal ir nesitikiu iš karto, kad pradėsi čia man laikus duoti ir viską, aš norėčiau. Bet patys pažiūrėkit, pagalvokit, verta, neverta. Operatorius dirba labai sunkų darbą. Aš irgi stengiuosi, kiek galėjau. Pradžia, aišku, bus visokių turbūt, kur, ką galima padaryti kitaip, mes mokomės. Bet mes abudu esam labai patenkinti ir judėsime toliau. Kitą savaitę aš vėl rasiu jums ką pristatyti įdomesnio. Tai gali būti, nežinau, žiūrėsim, galim rasti bitės, netgi irgi skanauja. Vienu žodžiu, visiems patinka šuo, irgi palauk. Ir vienu žodžiu, galvosim kažką kitą savaitę padaryti irgi kažką tokio, ko nėra gal visur. Aišku, gali tai būti paprasti šašlaikai, bet mes vis tiek iš jų išspausim kažką kitokio, negu tai yra paprasta, nu, kiekvienam video. Stengsimės kažką dadėti, gal kažkokius kitokius prieskonius, gal kažkaip kitaip papjausit, kitaip kiek. Dieve žinom. Ačiū jums labai už jūsų dėmesį. Jeigu jūs pražiūrėjote iki čia, jūs nustabus. Jeigu ne, nu, tai mes dirbsim toliau, kad jūs pražiūrėtume. Ačiū ir iki.